Taigi, patyrėme labai nuostabią kelionę, kuri buvo pilna džiaugsmo, tiesiog širdies gerumo, kartais galbūt ir nerimo, o svarbiausia norėčiau pasakyti tai, kad visa tai įvyko gerų žmonių dėka. Nes sutikome tokius nuostabius žmonės, kaip pavyzdžiui kunigą Gabrielių, duok Dieve jam didelės sveikatos, stiprybės, kad jis šitaip vestų visus žmonės. O mūsų vadoviai Ingutei, aš nežinau, iš kur jinai semėsi tos stiprybės. Galbūt todėl, kad ją lydi Marijos globa. Tai miela Ingutė, būkite visada tokia, kokia esate, švelni, gera, nuoširdi, pareiginga. Jom Dievo palaimos, stiprybės.